Jevgenijus kaip asmenybė. Ir ar vertas juos susipažinti? Susipažinti būtinai vertas. O kodėl? Įdomu žmogui. O tas įdomumas, tai kaip pasireiškia, ką esi, kaip visi? Visapusiškai visom gali konsultuotis pas jį bet kuriuo klausimu ir tikrai atsakymai bus įdomus ir naudingi visą laiką, todėl kad žmogus tikrai daug žinant, daug matęs, daug patyręs ir mokytis yra daug ko. O kokios jo asmeninės savybės jums yra? Konkretumas. Viskas sukoncentruota, sudėta į vieną vietą. Pateikimas visas, paprasčiausiai negaištamas laiką. Ir tai gan svarbu. Tai aš suprantu, aiškumas ir... Taip. Viskas sudėta to, ko reikia ir kaip reikia, kad galima per trumpą laiką įsisavinti didelį kiekį informacijos. O kaip jums Jevgenijus praktikuojasi tą knygą iš mokykla? Ne, tai čia labai naudingas dalykas. Daugiau tokių projektų Lietuvoje atsirastų ir šiaip ne tik Lietuvoje, tai tikrai žmonės pagerėtų ir progresas žymiai būtų kitoks, geresnis ir greitesnis, manau, kad ir naudingesnis. O jūs tikėtat, kad su tokiu jo mąstymu, su tokiu globalumu ir su ta energija įvyksta, jis įsigyvenins šitai ar daugiau projektų? Net neabejoju. Ne tiek netgi, kiek dabar, bet turėtų vos ne geometrinę progresiją viskas. Jeigu jam taip eisis, kaip dabar eina. O aš tikiu, ko gero jis tos potencijos turi tam reikalui. Kas pasikeitė per tuos 3 mėnesius, kai pradėjot mokytis iš mokyklų? Aš nesakyčiau, kad man daug kas ten pasikeitė, aš ir šiaip... Būtent per tuos 3 mėnesius, žinot, nuo A iki Z, kokios mintys, kokios pojūčiai? Ne, mintys ir pojūčiai man visada jie ateina ir ateina ir ateina, paprasčiausiai. Čia irgi daug naujų minčių atėjo. Daug ką galėjau pasitikrinti, palyginti, įsitikinti, kad nuomonės panašios yra, tinka man tas dalykas. O jūs sakėt naujos mintys, tai kokius, pavyzdžiui, naujos mintys tarsi? Žmogus, taip staigi, aš gal ir neatsakyčiau, bet buvo tikrai naujų minčių ir ko aš... pirmą kartą išgirdau, bet daug kas, viskas yra gerai, ko man reikėjo, ko aš norėjau patikrinti, ką viskas atitiko ir tikrai manau, kad teisingas kelias. O tie 3 mėnesiai, ar pakilėjo jūs į aukštesnį lygį? Ne, tai tas lygis visą laiką skyla. Aišku, čia biškai pagreitino tą dalyką ir viskas, o šiaip aš manau, kad... Tai daugiau greičio davė jūsų tam vystymus dirbčius. Jo. Nes, kaip, šiaip kas informacija, knygos, ten kiti reiškia kažkokie tai žmonės, sakykim, o čia jau susikoncentravai, sakykim, kiek į savaitę, ten tie 2 kartai, nori, nenori, jau... Neprasmūksi, kai sakant, turi jau tą atlikti ir tas duoda rezultatus, aišku. Tai pastovumas. Kaip? Tai pastovumas, tiesiog pastovus. Taip, pastoviai, stabiliai. O jūs tikit, kad, pavyzdžiui, kiti, kurie ateitų iš mokyklą, tas mokymas jis tenais pakeistų jų gyvenimą? Vat kaip jie išmoktų, sužinotų ir taptų tokiais žmonėmis, kaip ir... Net nebėjau, ypatingai jauniems žmonėms. Ir tai ne tik reikalinga, bet būtina. Jeigu nori kažką, tai... sakykim taip, eiti teisingų kelių, nesiblaškyti nieko, tiesiog surasti, kad neprarasti laiko, neprarasti, sakykim, nesimėtyti, nebandyti daug, o tiesiog atrasti save. Jūsų palinkėjimai visiems būsimiems iš mokyklos mokiniams.
paprasčiausiai eiti į priekį ir viskas. Iš mokyklą bus tik tais impulsas tą daryti, o paskui jau, jau patys, kai žmogus pats susirada, tai ar iš mokyklą, ar dar kažkas, ar dar kažkas, ar daugiau jis jau tada, kaip sakant, jau to alkio nebegali numalšinti. Ir, ir, o čia kaip impulsas, pirminis toks yra puikus. Ačiū. Prašau.